Ar kovo 11 jums, ar yra svarbi šventė? Atsakykit. Čiort znaet. Daugmaž, apytikai. Nu jo, mes vis tiek gyvenam šioje šalyje ir turim ją gerbti, nes tai ta šalis, kurioje mes gimėm. Uh-huh. Tai mūsų namai. Uh-huh. O dažniausiai visi mes mylim savo namus ir todėl turim gerbti visas tas datas, kurios yra susijusios su mūsų šalimi. O kaip, ar tavęs paklausiau, kad nors sužinojai naujo, kas patiko ar nepatiko šioje laidoje? Jo, sužinojau, bet man viskas patinka. Bet turi būt, kad, kaip čia pasakyt, kad būtų šilta tiesiog, kad nebūtų jokio karo, kad būtų viskas gerai ir viskas. Tada bus gerai gyvent visiems. Ir galime šiltai švęsti kovo 11, taip, ar ne?